Eisim iki krioklio, man atrodo. Ką dabar? Nu eik su ja, ką dabar? Tik nekris, žiūrėk už tavęs. Dar nebuvo nepasirodžius. O žinai, srovėje. Tai bet kas, kad tu išėjai, kaip tu ją čia? Bent pasirodytų, ką? Nieko, adrenalinas gerai. Galvoju, kad... Nedidelė. Tai galvot gali. Kol nepasirodė. Reikti prieš rojus išsakyti. Kažkas ten išsakynė. Nu eit man pažiūrėt. Nieko. Neik ir negazdyk. Atmuo. Nebeturiu vietos. Einam artyn. Gerai, einam. Eik, šneiki, priešai. Jeigu užeičiau už jos. Jeigu man eik, tenais. Viskas. Tai dar nežinau. Tai viena gerai. Viskas, kai kalt. Kas skaudo? Nu čia, kur tave. Stipri, ką? Nieko, 5 minutės, tai dar biški ir gal pavargs. Užstrigus. Užstrigus. Arba stovi. Stovi greičiaus. Tu tik neišplauk ten į srovę nuėjęs. Jau čia
Nu tai einam pa žuvį. Ilsis jinai dabar, ne? Suprantu. Čia gilu. Jokio judesio. Nesuprantu, kur jinai. Ką toliau? Nu einam blink jos. Tai viskas turbūt dėl liepto galo. Kaip tai? Paeisim iš šono, jeigu kas. Apeisim ją iš kitos pusės blogiausia atveju, ne? Tiesiog. Valas papašytas, man atrodo. Nesuprantu, kas vyksta. Aš einu link ranto biškį arčiau. Šia gilu. Aš nesuprantu, jinai stovi. Jį čia šitaip stovi. Na. Tu negaliu patikėti. Ilsis, tai dabar vėl išėjo. Išėjo, mačiau. Traukti į paviršių. Bent pamatyta, ne? Na, aš ne. Neluškotus, o viešpatį. Viskas. Nu, 10 minučių, tai turbūt buvo.